Sveiki visi susirinkę į jau įpusėjusio poezijos festivalio Poezijos, pavasaris renginį Duetai, kurio metu išgirsime porą užsienyje gimusių ir augusių savo gimtosiomis kalbomis poeziją rašančių poetų, kuriuos vienija tai, kad jie gyvena ir kuria Vilniuje jau ne vienerius metus. Tai pirmiausia, girdėsime Kerry Shawn, poetą, prozininką, vertėją, gimusį Pensilvanijoje, kurioje dėstė miškininkystę ir anglų kalbą. Yra dirbęs pačių įvairiausių darbų, tarp jų laikraščių išnešiotojų, gidų, pieno fabriko darbuotojų, knygyno pagalbininkų, o galiausiai įkūręs leidyklą Pine Press, apsilankė Lietuvoje pirmą kartą 1996 metais. Ir tas apsilankimas jo gyvenime turėjo tokią didelę reikšmę, kad nuo 1998 Kerrys gyvena Vilniuje. Dėsto anglų kalbą bei vertimo teoriją Vilniaus universitete ir Vilniaus pedagoginėje universitete. Įgarsina knygas, filmus, rašo, koreguoja ir adaptuoja scenarijus. Atlieka įvairiausius performansus ir poezijos skaitymus kartu su Vladimiru Tarasovu ir kitais muzikantais. Dar vienas toks įdomus niuansas jo biografijoje, kad jis yra paskirtas iki gyvos galvos Užupio Respublikos pasaulio poezijos ambasadoriumi. Ir kadangi Kerry šiandieną talkininkaus jo vertėjas, kuris taip pat yra ir puikus poetas, Dominykas, taip pat pristatysiu ir Dominiką. Tai yra jaunosios kartos kūrėjas, kuris jau yra gerai žinomas ir pripažintas. Daugybė publikacijų almanachuose yra pasirodę jo ir kultūrinėje spaudoje. Yra išvertęs Rimo Užgirio knygą Tarp, Lydimąja, Aš smigins leopardas ir Rotenbergo Kur, kurie išleido versus pernai metais. Ir dar vienas svarbus dalykas, kad jis kartu su bendraminčiais yra įkūręs Basilisko ambasadą, leidžiančią verstinės poezijos čiabukus. Taigi turėkite minty, kad jeigu norėsite įsigyti Kerrio čiabuką, tai kreipkitės po šio vakaro į Dominiką arba į patį Kerry. Pakviesiu juos pirmai šį duetą skaityti šį vakarą. Ir eilėraščius girdėsite tokia tvarka, kad pirmiausia Dominykas juos perskaitys lietuviškai, savo vertimą pristatys, o paskui išgirsime originalą iš Kerrio. Tai jo, kviečiame. Pavasaris. Kerry Shawn, juodas ledas. Išjung šviesas, visas lygi vienos, kol aklina tamsa užlies tave it Marmoro kriptą ir atverki duris vedančias veidrodžio link, kelią žinai, tarsi žengtumai paskui vaiskę šiaurinę šviesą. Judėk apgraibomis nuo staliuko prie komodos, kitapus aklo tikėjimo, lemties, link darminų durų. Galop tiesdamas ranką palytėsi vėsią veido odą, juodą ledą, užčiuopsi jį, belaikį, dailų, išbaigtą frontoną. Sukalbėk savo mantrą, suteiki man veidą, tokį kaip tavasis, tyrą tamsą, kurią parsinešiu į šviesą, lyg apgalą neužčiuopama, nesuterštą, ginties paskirtą. First, I want to thank everyone for coming out, and Dominykas for translating so many poems of mine. And
It was Poetry Spring in 1996 that I first came to Vilnius. And so there have been many Poetry Springs. I will read this poem. It's called Black Ice. It's the title of my most recent book in the United States, last May 2020. Turn off all the lights, all of them, until it's pitch dark as a marble tomb, and then open the gate toward the mirror. You know how to get there. As if drawn by the lodestone of the North Star's pearly ring. Fingers' intuition will lead you on, following tabletop to bureau, past blind faith and fate, and then to another gate, until you reach out at the end and touch the cool surface of the face. The black ice, you are certain, must be there. Timeless, cosmetic, perfection's facade. Then say the required mantra. Sir, give me a face like yours. Pure darkness to carry back into the light. A dimensionless, sinless birthmark, birthright. Pūdraujant. Laukinė šiaurė švilpčia į skaidrias platybes, šviesa užlieja kambarį ir akis. Ši šviesa, kaip daug kas sako, tobula pasauliui atvaizduoti. Gal ir tiesa, tačiau joks aš ne tapytojas. Tik stoviniuoju tarp rankraščio eilučių, žvelgdamas į šiaurės Atėnus, į kaminus, plytas ir rūkstančius dūmus. Prietemos nenusakomi potėliai įganglėjantys kaulai, čiaupas kapsi be perstojo, benamis katinas pažymi Bromos vartus, išlaiko mirties angelus ir seratomus ir kūrimo dienos lėlių spektaklius. Prieglanda tirštėja ir išalkus akis vos įžiūri pilkrus kaip TV antenos zodiaką. Nematau, bet jaučiu, kaip slenka mėnuo paveikslo rėmo pakraštin. Planetos nebes už koridorų lėkščių, vos girdimi, pamėklės ir dybukai, klegant dūzginčiai laiko, erdvės, tuštumos ir miesto įdubai. Įtempiau ausis, užradintas savyje, nepažinus, apsmalkęs, sustingęs ir būdų. Put this down a little bit, okay. I live on Žemaitijos gatvė in the former ghetto for about 20 years, and I have a palete, so I often sit on the balcony. I don't write there, but sometimes I get a few words or a phrase, I'm just sitting there drinking some coffee or tequila or something. And so I've written many poems from that balcony, and this is called Looking Out. It's looking out at the rooftops. And of course, since I'm in the former ghetto, I see the chimneys and different things that remind me of what it once was. Chimneys and so forth, Auschwitz and so on. Looking out. The outside north, looking in, that expanse of light filling my eyes. And the room, an ideal light, I'm told, for making images of the world. That may be. There's nothing painterly about me. Instead, I stand here in this script, looking out at the Athens of the north, the chimney tops and bricks, the smoke, the bone ash pastel of dusk's nondescript brushstroke. The faucet drips haphazardly. Stray tomcat spray marks the entranceway, so that nowadays the angel of death stays away, as do the seraphim and Purim puppet plays. Evening's getting dark now, and my hungry eye barely makes out the drab zodiacs of Intenti. The moon sets to the side of the frame,
felt but unseen. Planets are playing charades as Santa-like discs, barely audible. Dirges and D-books hum in the shoal of the urban buzz of time and space and emptiness. And I listen as best I can, locked inside myself, unknowable, smoldering, motionless, looking out. Fetišas. Fetišas prakysta, tamsi plaštaka priglunda prie liemens, būgnams šėlstant, žvakėmis šypčiojant, stambrėjantis kūnas virsta liepsna. Fetišas tai liepsna, išblėsius ji tampa saulės pelenais, negyvėlio viduriais, negyvėlio batais, kaukolę, kuri tūno mano širdį ir mėgina ištrūkti. Fetišas niekados nepasižymi iškalba, tik pažvelkit, kokios paprikos ir nuolankančios eilės. Jos sausos lūpos įsisiurbia skvarbiai, lyg atvėsęs žvilgsnis popieriaus lape, įskaudęs riešas, standulas, atsiimtas žodis sukaustyta esybė. Būgnams nutilus, žvakėms užgesus, fetišas tampa plaštaka, ji maigo kaulų čiulpus, patamsyje nejučiom sugriebia mano ranką. This is the title of the book that Dominykas translated, was put out last year, The Fetish. I lived in many countries for many years and worked in Brazil, worked in India. And this is one of the earlier poems I wrote in the, I suppose it was the late 70s, early 80s in Rio de Janeiro when I was living there for 2 years. The Fetish. The fetish sings to me, a dark hand on my waist. By drums and by candles, my body tightens into fire. Fetish is the fire. Dying, it becomes the ash of the sun, the insides of a dead man, his shoes, the skull that inhabits my heart trying to escape. The fetish is never one for words. Consider, for example, the compulsion of this poem, the devotion. It plants its kiss here, analytical and dry, a cool eye on the page, the wrist bone, stiffness, anything retracted, a caged essence. Without drums or candles, the fetish is the metacarpal epoxy to the spinal cord. Unfelt, it shakes my hand in the dark. Septynios mirksinčios kaukolės. Šuo kiaurą naktį purskė į akiplėšą mėnulį. Girtas nuobodėlis, šūkauju eilės temputei, spingsinčiai viršum virtuvės kriauklės, skersakiuodamas lyg pusaklis poetas, išsisklaidė, kad šiaurūs apžavai, padangos sprogo, stogas prakiuręs, Homeras ir Biblija, popierius, rašikliai, apatiniai šiukšlinėje. Iškvieskit duobkasį, lai užkasa šitą bardaką. I lived most of my early life in a small provincial town in Pennsylvania, America, and in the mountains nearby for 25 years in a cabin. And living in a cabin was often difficult. This is just a small poem about things that happen when you live kind of isolated. It's called 7 Winking Skulls. Dog growling at barefaced moon all night, drunk, naked, myself shouting poems at the bare bulb above the kitchen sink,
squinting me into a half-blind poet. Cold spell broke, car tires blown out, slow leak in roof, Homer and Bible, papers, pens, and underwear in the trash. Call in the undertaker, need his backhoe to landfill this mess. Ilgesys. Žodžiais šito neišsakysi. Labiau tiktų fonema. Blusa prisirpusi kraujo. Vynas suderina širdies stygas, mėnulis už lango lyg milžinišką sporą pritvirtinęs nuodo, pasirengęs kirsti. Pats prieš save lošiu biliardą, nė nežinau, už kurią pusę sergu. Stalas svyruoja, kambarį tvyro dūmai, taisyklės be galo paprastos. Pažvelgiu sau į akis ir stebiu, kaip kamuoliukas sukasi ir švysteli ir žemės žaliuojančio audeklo. I've shot a lot of pool and billiards in my life, mostly in bars. But I brought my grandfather's pool stick here. I have it over my Pinnacle. It's probably from the 1930s. And I always promised a friend I would write a poem about pool. We will read this and then one more poem, and that's all. And then Davide. It's called Longing. Impossible in words to tell what it's like. One phoneme would be better. One flea bursting into blood. Red wine keeps the heart in tune. The moon seems to be a gigantic spore, contagious, poised to strike outside the window. I am shooting the game of pool against myself. I don't know who I am rooting for. Framed, shifty table, smoky haze, rules amazingly simple. I look into my eyes and watch the cue ball spin and careen over the green felt of the world. Juoda ugnis. Kitapus nutviekstos kraujo tėkmės tamsoje, nagais triekstama venų raizginius perės per dugnę, nejučia sminkanti gilyn. Juoda ugnis apsikopusi šviesos apsiaustų, juoda ugnis žiūruojanti aplinkui saulę į perregimą naktimis, kai juodumas praryja sielą, suveria rudens dulksnas ir dūluoja blankiau už šviesą spindžiuojančią žiemiškam lede. Juodesnė už sruogas įaugusias kaukolę, juoda vaivorykštė nušnypšė stuburų. Juoda gyvatė, sirpstanti vynuogyno tankmei, liepsnojančioj sąmonėj, šliaužia gilyn, kur sudega pralietas kraujas gilyn. Gilyn šios juodumos skverbės sielą lyg demonas, lyščioje baltos ugnies lygį, galandas standų falą nusmailina rausvo plyšio briaunas, sutrupina juos į anglį ir sujungia į vieną, vynioja ir veržia jų daleles į drėgną odą. Girausės gilyn, išdegina pievas ir neria į pragarus anapus pavidalo, atveria žvaigždes iš pusto pelenus, įneria gilyn. Gilyn į požemius, juoda ugnis plieskinti juodą lapkritį ir žiemą, pavasarį juosta kaip nuodegos, troškesnė nei vasaros atokaita, gilyn į sielą, pirštą į raudonminis į maitvanago ryklę, prasižiojusią virš balto voro barstančią siūles gilyn. Juoda geležtė sminga gilyn ir slysta po švidesio klostėmis, skaidresnė už vidurdienio šviesą, juoda ugnis skina širdies vaisius, ropoja plakančią širdį, juoda musė, juoda gyvatė skriejanti gilyn į juodą sielą.
į žvėrišką liepsnos aktyvarą, lakantį gimtos raudomus vandenis, lyžtantį sėklos gėles, telieka nudegęs stiebeliai, žemė tai nuotaka nepaliesta ir alpstanti geismų, jaunikio ištroškusi šaknis įsideda, jo kaulai virsta liepsna ir juodumos tirštėja. Juoda vaivorykštė, siūlė tamsi ir skaidrėjanti, kitapus perskrostos sielos ugninio krūmo, kitapus giliausios pragarmės ir septyneto stiksų, grimzdamas tvane, kuris plūsta iš niekur, išdegusiu oru vilnyje liežuvis ir kaukia ugnies juodas balsas. Over my life, it's perhaps an Anglo-Saxon tradition. I'm not sure if it exists in Lithuania very much, but I've written quite a few incantations, or some people might call them invocations, some of them. And so this is an incantatory poem, and it's called Black Fire. Clawing behind the blood in the day's light, in the darkness, the abyss that moves imperceptibly down. A black fire under cover of light, a black fire around the sun, translucent in the night where blackness swallows the soul, digests the autumn air, and is blacker than the first ice light in winter, blacker than the slow hairline suture in the brain, a black rainbow hissing down the spine, black snake fermenting deep in the vine, in the mind on fire, and deeper where the blood goes deeper and under. This blackness invades the soul, possesses, licks the white fire in the genitals, hones the hard male, sharpens the red fissure of the female, powders them to charcoal, refines them together, wraps their atoms like wet leather, tighter, tighter. It goes deeper still, burning in the blue grass, deeper into the earth, deeper than matter, opening the stars, turning the ashes, still deeper in the earth and under, a black fire, burning through black November, through winter, burning spring, blacker, drier than summer weather, and deeper under the wine dark soul, into the gizzard of the vulture hanging over the white spider, stitching the suture, crossing under and deeper, a black blaze slipping beneath the light, whiter than the white light, a black fire picking the heart fruit, crawling over the heartbeat like a black fly, a black snake flying deep into the black soul, a cruel container of fire, licking the genitals, the ovaries, red liquor, the sperm flower, turning it to wire, but deeper. The earth is the bride, uncut, she cries for more, a thirsty root, he stiffens like an anther, his bones become fire, and this blackness is blacker, and the suture is a darker rainbow, darker and brighter and deeper under all this, deeper than the soul, deep down in the house of fire, under the ground's deepest furrow, under 7 times Styx, drowning like water everywhere, everywhere, and out of nowhere, sticking its tongue into the burnt air, the black voice of fire. Thank you. Dėkui pirmajam duetui, kurį girdėjome šį vakarą, Kerry ir Dominykui. O toliau norėčiau pristatyti antrąjį duetą. Ir tai yra autorius Davide Castiglione, italų poetas, gimęs Aleksandrijoje. Išleido 2 poezijos rinkinius, Kiekvienai trupmenai ir Ne iš sėkmės. Baigė filologijos doktorantūrą Norkūne, išleido monografiją Sudėtingumas poezijoje, stilistinis modelis. Ir ši monografija 2018 metais įvertinta Vilnius universiteto rektoriaus jaunojo mokslininko premija. Šiuo metu Davide jau 5 metus gyvena Vilniuje,
dėsto Vilniaus universitete, rašo tinklaraštį apie šiuolaikinę italų poeziją. Kai kurias poemas šį vakarą Davide skaitys italų kalba, kurią ir kūrė, o kai kurias angliškai, vertimus. Lietuvių kalba jo kūrybą skaitys nuostabi poetė ir vertėja Ramunė Brundzaitė, kuri pati yra gimusi ir užaugusi Vilniuje, baigusi lietuvių filologijos ir italų kalbos bakalaurą ir dar intermedialių literatūros studijų magistrantūrą. 2013 metais laimėjus Lietuvos Rašytojų sąjungos organizuojamą pirmosios knygos konkursą pasirodė Ramunės debiutinė knyga "Trukdyk mano draugą", apdovanota daugelį premijų. Pačios Ramunės poezija rasta keletą kalbų, tačiau šį vakarą kviečiame ją pirmiausia paskaityti Davido vertimus. Ir pradėsime turbūt irgi taip pat, kad Ramunė paskaitys lietuvišką versiją vertimo, o tuomet išgirsime Davido originalą. Davide Castiglione. Projektuotojai. John Levis sandėliai įsiurbė 4 vakaro dangų. Laukan užsisti projektuotojai, matuojantis laipsnius. Viską išsiaiškina. Atspalvis perimamas, įtransliuosime į ekranus. Iš jų į ketaus plokštes, pakuotės mažiau sveps, rytinis sektorius taps dvasingas. Mūsų viešųjų ryšių tendencija – plati 4 pastelė arba blanki mįslė. Šiandien jau tikrai daug, šiandien beveik ir užteks. Grįžkime namo. Tik eik tu, jau atsilaisvinęs kaklaraištį. Būk geras, geriau slėpk savo šoką žingsnelį. First of all, I would like to really thank everybody for coming here on the Poetry Spring Festival, for having me as a foreign guest. The architects. John Lewis decades beneath the diluted sky at 5 p.m. The architects sent outdoor to inspect its use after a business lunch, among them swordfish, empty, a sparkling white wine. They grasped it all at once, the shape to capture, we will translate it into pixels, channel it into iron panels. The packaging will get light. The tertiary sector, spiritual, a winning tender, it's its vast, soon-to-be quadrilateral, enigma or faint watercolor. That's for today. It's more than enough, chaps. It's nearly all for today. Let's go home. But you, reply, do stop. That dancing step of yours, in one guitar, please. Copycat City. Dirbtinė Makao Venecija, dirbtinės už dirbtinę Las Vegaso Venecija. Importuoti vandenys, gamybos brokas, neįtikėtina tachikardija. Mus atkimš, atkas gondolose meistriškai atkurtose pamišusios programinės įrangos. Gondolose, kurios netokio aukščio kaip tos, tik vieną kartą pagirtos, netikri originalai plaukioja Venecijoje. Ji irgi iškreipta, toks teiginys, palyginusi Veneciją. Kas žino, kurioje iš jų pozavai, kaip melancholiška gyva, apsirišusi tamsia kalninos karele. Visas dieviškas grožis pakeltas kūbu, tau nebūtų nupurtęs nė plaukelio. Okay, I'm Italian, but I wrote a poem against Venice. No, I'm kidding. I'm really fascinated by the idea of copycat cities, like reproductions of cities and monuments, most of them in China. And so, like, this is a sort of fantasy about whether the reproduction feels fresher than the real just because your eyes has kind of looked into it. It's sort of a gay portrait, sort of. But this time, I only have the Italian version.
Copycat City. La finta Venezia di Macau è più finta della finta Venezia di Las Vegas. Quelle acque importate che solo con il noto, che tachicardia incredula, ci stapperanno, scaveranno su gondole evocate da un software di demente eccellenza, gondole che non saranno all'altezza di quelle tinte una volta soltanto nelle tinte originali, o sono di quelle di Venezia a sua volta distorta, questa è la tesi rispetto a Venezia. Chissà in quale delle molte hai posato, da diva malinconica, con indosso un foulard, carminio cupo, e tutta la bellezza di Dio al cubo non ti avrebbe scossa un solo capello. Monografija, autoriniai variantai. Aš čia įrieštas. Aš prieš 7 metus įmantriom garbanom ir apvaliais kaip išraitymai ant šailatės kitos ruožais. O šalia ji džiugi ir pakreipusi galvą. Neatsitrauktų pieštukas nuo popieriaus niekart, jei nenuotrauka ši, prastai suvirškintas maistas, iškeltas algoritmo, su savo gerom intencijom ir žiauria kombinatorika. Kitoje nuotraukoje užvakar esu įrėmintas laužytų varnelių linijų, griežtų griežtais kalteriais. Kūniškas žodis palieka metai, plaukdami ir tikėdami kitur, žvalių vertikalių link. Kas perkeičia leidulį, abstrakciją, užtvanką, kas nusėdančių nuo pakinių stiklų, vadinama rimtumu, sveiku protu. Taip oazę gali valdyti kaip karalystę. Palygina abu variantus, dvejoja. Būdamas 30 savęs klausia, ar pjūvis jį išlaisvino, ar atitolino, ar nematoma saulės jo stiprybė, ar tik supuvęs medis. Okay, and you heard me ponder curves up there back on my head, but this was I need to just say a few words here because this is a bit more maybe conceptual, but basically the idea of the poem came back from comparing two of my pictures, and in the one where I was actually a bit older, I had a feeling that the features lay straight up and the picture was taken behind Guarneri's painting, so that kind of, I think, magnified the effect. Study, authorial variants. I'm exposed here, me, 7 years back. Erratic curves, features calmly spiraling, and the volutes forming on chai latte foam. And next to me stands her joy making her head tilt just a bit. Not even once would a pencil part ways with this sheet, unless this picture, see, weren't a half digested meal that an algorithm brings up with its cruel, accurate matchings. Another pic taken yesterday instead frames me in Guarneri's lines, as if through some adamant scalpels. They do have an enigmatic outlet, years spent as they swim afar, flowing towards ever stricter grids. Who is turning faces into dance, into abstractions? What weighs down on these connoisseur-like lenses? You can call it entropy. You can call it common sense. Oaths with them too are run like kingdoms. He compares the two, wavers, already in his 30s, wonders whether the irrevocable cut has freed or alienated him, whether the invisible seam within bears strength or conceals a rotten board. Thank you. Čarlis, šuo kompanionas, pasimetė onkologijos skyriuje. Trapiau
tramdė mirtis. Turėjo paguosti jūs Čarlis, bet kitoks jam teko vaidmuo. Matavo vietos klimatą, liūdnas totemas įstingusiam apklausimui. Užgeso Čarlis, nes spėliotas toliau per lengva, vos jie jėga pavargo nuo ateities kopijų. Visas jo rašalų atverstas bloga pusė. Neberašysi apie nykimą, nei cigaretes, kurias tau uždraudė, ar kad mačiau tave pro durų plyšį jo vietoje. Laisva valia iš ten atrodė skandalinga prabanga. Galbūt visas gedulas įsivėlė Čarlio kailyje. This one is a sad one for the rest. Charlie, the companion dog in the oncology ward, looks lost as death leads him from all directions. Charlie, he was supposed to give you comfort, but instead specialized in something else. Barometer of a place climate, years still. Charlie is downcast since guessing his child's play, since his melon eyes got hit by futures falling down in identical sheets, each printed back, turned the wrong side. I will not write another line on the decade, nor on the cigarettes you were denied, nor see you again through the half-open door. Free will from inside the world must look like a trinket beyond reach. All the grief I'm unable to feel got cut in Charlie's good hair. Plastiko pakylėjimas. Iš kampo tarp katedros ir rūmų atsklinda nežemiškiausi garsai. Juk sferos viena kitą kviesdamos išsilieja tokią platybę, ramybę, būdingą tik gravitacijos bangoms ir banginių šūksniams. Praeiviai išjudinti būtinybės transe nukreipiami į tą kampą, o tame kampe yra žmogus ir jo iš perdirbimo planų išgelbėtas plastikas. Muzikantas ir pustuščių butelių būgnai. Į juos nukreiptos įžūlios akys, tokios būna prieš įkvėpimą, akys, kuriomis seka rankos ir lazdelės juda prieš endolinių. Tada jis sustoja. Sustoja ir krenta monetos, neišplauti gryni pinigai. Sustoja ir krenta monetos, neišplauti gryni pinigai. Sustoti nesustoja. Prieš endolinių juda lazdelės ir akys, tokios būna prieš įkvėpimą, įžūlios akys, nukreiptos į butelių būgnus, muzikanto iš perdirbimo planų išgelbėtą plastiką. Ir į tą kampą nukreipiami, į tą kampą praeiviai, išjudinti būtinybės transe. Tik gravitacijos bangoms ir banginių šūksniams būdinga tokia platybė, ramybė, kokia išsilieja sferos, viena kitą kviesdamas. Ir iš kampo tarp katedros ir rūmų atsklindantis nežemiškiausi garsai. This is going to be the last poem I'm reading, and just to say it's a kind of a revelation after in Vilnius, because there was this plastic player that was playing with plastic bottle, and the sounds that were really like, I don't know, got me in sort of trance. So I tried to kind of to translate this sense of otherworldliness in this poem. I'm going to read it in Italian, this one. Elevazione della plastica. Dall'alto tra cattedrale e palazzo provengono i suoni più ultraterreni, come sfere che richiamandosi sfumano e lo fanno con un'ampiezza, una calma, pensabili soltanto per le onde gravitazionali e per i fischi dei cetacei. Chi era nei giorni viene mosso da una necessità in trance, viene diretto in quell'alto c'è l'uomo da sua plastica, scampata ai piani criminali di riciclaggio, un suonatore, una batteria di bottiglie semivuote. Vi si concentrano gli occhi sfidanti
che si hanno davanti a una creazione di niente, occhi che le braccia ne vengono dirette e le bacchette in crescendo, poi smette e cadono monete, denaro tornato pulito, smette e cadono monete, denaro tornato pulito, smettere e non smette, in un crescendo vengono dirette le bacchette con occhi che si hanno davanti a una creazione di niente, occhi sfidanti che si concentrano sulla batteria di bottiglie del suonatore e piani comunali di riciclaggio, la plastica dell'uomo è scampata, in quell'antro diretto, in quell'antro chi era nei dintorni e viene mosso da una necessità in trance, soltanto per le onde gravitazionali e per i fischi dei cetacei sono pensabili l'ampiezza, la calma di quelle sfere che richiamandosi sfumano e fanno nell'ambito tra cattedrale e palazzo provenire i più ultraterreni suoni. Grazie, pace. Ačiū Davide Castiglione ir Ramunė Brundzaitei, skaičiusiai vertimus lietuvių kalboje. Išgirdome poros iš svečių šalių kilusių ir savo gimtosiomis kalbomis turinčių autorių, Kerry ir Davide, o ne veltui šis vakaras vadinasi Poetai Plus. Ir kartu pristatinėjant mūsų svečių iš užsienio biografijas, kalbėdama apie vertėjus, kurie taip pat yra jau puikus poetai, aš taip pat minėjau išleistas knygas ir vertinimus. Todėl mes paprašysime taip pat šiandien pasidaryti savo kūrybą su mumis ir skaityti keletą savo tekstų. Tai pirmiausia, turbūt kviečiame Dominyką. Apie tai, kaip kartais giedama. Mano liežuvis kartais antalo. Jis sliuogia dangaus kūnų apvalumais, deginančiais, kaip liepsnojantis Mozė Marso kūnėse, apleisti zikuratai pasidengia rasa ir mano vienatinis žvilgsnis kyla į tūkstantį dūžtančių žvilgsnių, nelyg bazilisko klyksmas aidinčių veidrodžių begalybėje. Tada mano liežuvis sužmogėja, jis trinas į dantis, kurie kadaise buvo iltys, sudraskę pirmuosius dievus. Jis kranksi varnomis iš antro pasaulinio laikų, krepšta vabalo baimę pakrauklę sovietiniai virtuviai, virsdamas vargus sąmokslo tyla drėgname pusrūsyje. Tada mano liežuvį išmontuoja, tagelis pačiu mažiausių žvirblių, ir jis keliauja eterin pirmykščio alkio čirpesių jauniklių gerkluose. Galiausiai mano liežuvis tampa sena moteriške, vilkinčia pižama, atsirėmusia į vaikštynę, iš balkono šaukiančia savo vyrą. Gatvė tuščia, ir jos vyro nėra, senė serga, demencija. Giriant odą. Pirmas. Kita odos pusė yra freskos, tuštumos, nutapiusios save prieš pirmąjį kvėpavimą, kai skutuosi tamsoj, stovėdamas kitapus veidrodžio, esu embrionas, nardas pareibės nakties inde, jos meniskai išdabinti ciferblatais nerodančiais laiko, neduodančiais atsako, neturinčiais reikšmės. Antras. Paskutinis Jėzus kabo iš močiutės miegamojo durų. Mačiau jį beriant šiurknuodžius į mūsų taures, mačiau jį sudraskant miego arterijas, mačiau jį kraterio dauboj raunant į nendres, saugojusias ugnį. Tad žarijas slėptų panagais. Trečias. Jo pirštų kruvini atspaudai buvo raudančios ikonos, dešimtys Jėzaus ar Mudo veidų naktį šiepėsi vienutės sienose, kurios kilnojosi į krūtinę pirmą kartą įkvėpusi. Ketvirtas. Tuštumos nutapo save, nutapo vėžlio kiautą,
stygas, antilopės ragus, nudirta oda, plaikstosi plaučių skersvėjos. Lilith. Spyksmas perskrodžia baltą šventyklą, spiegia obeliskai neriantys į tamsią liepsną tavųjų laukų, o juodojo šulinio deivę spiegia Bafometas apsikarstęs laikrodžiais ir vinimis, šokantis į tavąjį šulinį deivę, spiegia žvynuotas tavo jaunikis, lakantis nuodos klibina šulinį, tavo vaisius prisirpęs netyro kraujo, tavo syvai juoda gyvatė užsmaudus arbūzo vidurį, užnuodyto šulinio deivę, spėja klaiki mane sieną nemėganti tavo sesuo, lašanti pro stogą plyšius į mūsų ištroškusias burnas, tavo vaisius prisirpęs gyvatės nuodo, užmūryto šulinio deivę, priimk kaip milokė žvynuotą savo jaunikį, juodam vandenį. 3 aštuonkojai iš japoniškų graviūrų. Pirma. Mėlyni uoliniai skendėja tolumoje, ryškiaveidė kalba, įsikandusi durklo, supuojęs ant bangų. Antra. Šviesa yra aštuonkojis, kuris pulsuoja kauluose, tamsa yra aštuonkojis vilnijantis kraujyje. Trečia. Kartais esi raižinys ant pjedestalo, kartais esi pamėlęs demonas užmynęs ant numirėlės šukų. Ketvirta. Aistra yra aštuonkojis nakčia lankanti žvejo žmoną. Šešta. Juodaplaukė moteris kalbasi su šmėkla, mėnulis virš jų primena kreivą žiedą. Eilėraštis turi kažką pasakyti, bet veidrodis tamsoje nieko nesako. Pomirtinė kaukė veidrodyje nieko nesako. Pomirtinėje kaukėje žybteli akys, žybteli veidrodį, žybteli tamsoje ir nieko nesako. Už kampo skulptūros ranka kybo erdvei likus sekundėmis it mėlynų sniegų. Neriu pro drėgną klepsudros skylutę ir krentu ant įkailusių plokščių nematytoj liepsnojančioj gatvėj. Eilėraštis turi kažką pasakyti, mano veidas vario lėkštė, į laiptais nurieda į tamsą, nesakydama nieko. Dabar kviečiame Ramunę Brundzaitę. Kadangi mes su Davide, šiaip tai toks oras kaip Italijoje, tai atsirinkau tų eilėraščių, kuriuose kalbu apie savo patirtį gyventi, trumpai gyvenu. Miestas Ū. Po vidurdienio miestas Ū pilnas fiestos. Spindulys aplinka jo gyventojus, nusvarina galvas, besilietis sulėtėjęs gatvės kvėpavimas ir reti varpynų dūžiai. Miestas Ū taip ir atrodo. Kalnų puslantis gaubia jo pečius, lyg mėnulio pjautuvas, kasmet nušluojantis miestą Ū nuo miesto Ū paviršius, kasryt nupiešiantis jį iš naujo, tiek ilgus skaičiams namiškiams, kelių žemėlapius ir knygų iliustracijas. Nuo karščio alpsta net alpės, balto šilko viršūnės, nusileidžiame žemyn ir lyg vienas girdo, ką tik gimus iš miesto laikus. Pirmas garsas, kurį jie išmoksta, yra Ū. Čia kūdikiai neverkia, bet ūkauja. Pelėdų tai miestas. Pakyla Likalaitino pilimas ir kaip šventė. Pro užvertus nakčių langinės. Nukaustas mimoza, magnoliom, rododentais. Miestas Ū. Laiptelis virš Adrijos skląstymo. Mingo Marija. Miestą lopšį pakeitė miestas karuselė. Svetimos kalbos, svetimi balandžiai. Juodbruvos moterys, susėdusios paliesi malą liežuviais, dainuoja dekliniais balsais, kol saulė po mūrais palenda, ir jis iššaukė ir supuoja prieš naktį savo vaikus.
Dominykiais ir Dominykui Norkūnui už eiles ir jums visiems taip gausiai susirinkusiems šį tvankų vakarą. Na taip, autorių buvo vos keli, tačiau turėjom progą giliau pažinti, panerti į jų kūrybą. Tai šį kartą sakau sudie ir iki susitikimų kitose Poezijos pavasario renginiuose. Ačiū.